Labadiena, pradedame ketvirtadienio Liepos 23-osios naujienas per 5 TV. Neramaus laukimo dienos abiturientams baigėsi. Šiandien stojantieji į universitetus ir kolegijas buvo pakviesti studijuoti. Šiemet studijos valstybės finansuojamose vietose ar studijų stipendijos pasiūlytos 14,5 tūkstančio stojančiųjų, o į valstybės nefinansuojamas vietas pakviesti studijuoti 12 428 asmenys. Bendrajame priėmime dalyvavo 43 aukštosios mokyklos. Socialinių mokslų kolegijos direktorės Gabijos Kučaitės teigimu, šiemet programų ir studijų vietos populiarumo tendencijos smarkiai nekito. Programos, kokios išlieka pačios populiariausios, vėlgi tendencijos nelabai keičiasi. Labai populiarios yra turizmų ir viešbučių, transporto ir logistikos, kūrybos pramogų industrijos, reklamos kūrimo, viešųjų ryšių studijų programos. Džiaugiamės, kad populiarėja ir programavimo studijos, kurios lyg šiol nebuvo labai populiarios ir kasmet jos vis procentiškai gana nemažai sulaukia didesnio stojančiųjų susidomėjimo. Kadangi mes dirbame Klaipėdoje ir Vilniuje, tai visada iškyla klausimas, kaip pasiskirstymas tarp Klaipėdos ir Vilniaus, tai vėlgi šiais metais tos tendencijos išlieka tokios pačios, kad sostinė Vilnius, aišku, pritraukia daugiau stojančiųjų, maždaug dvigubai daugiau negu Uostamiestyje, bet šalia to ir Klaipėdoje, žinoma, turime tų, kurie nori studijuoti mūsų gražiame Uostamiestyje. Lietuvos aukštųjų mokyklų asociacijos bendrajam priėmimui organizuoti prezidento Prano Žaliuko teigimu, socialiniai mokslai ilgai vyravę tarp pirmųjų abiturientų pageidavimų, pirmasias pozicijas užleido informatikai, medicinai, odontologijai, programų sistemams, politikos mokslams, tačiau vis dar išlieka dešimtuke. Pagrindinio priėmimo prašymus pateikė ir konkurse dalyvavo 33,198 stojantieji. 20,5 tūkstančio jų vidurinį išsilavinimą įgijo šiais metais. Sutartys su pakvietusiomis studijuoti aukštosiomis mokyklomis bus sudaromos nuo penktadienio, o kitą trečiadienį, Liepos 29-ąją, prasidės pagrindinio priėmimo antrasis etapas. Susisiekimo ministras Rimantas Sinkevičius patvirtino, kad finansinių sunkumų kamuojamos Lietuvos jūrų laivininkystės vienas sulaikytų laivų grįžo į Lietuvą. Šiąnakt laivas iš Lenkijos Gdansko uosto parplaukė į Klaipėdą. Pasak ministro, laivas išvaduotas sumokėjus dalį skolų Gdansko uostui bei pasiekus kitus susitarimus. Dalis skolų sumokėta iš pinigų, kuriuos suteikė SEB bankas maisto produktams ir degalams. Primename, kad trečiadienį prezidentė susisiekimo ministrui pareiškė, jog žmonių interesai turi būti prioritetas, o Rimantas Sinkevičius paskelbė, kad trečiadienį baigėsi įpareigojimo terminas kreiptis į teismą dėl bankroto bylos iškėlimo. Mūsų lietuviška, dėja labai šiltais orais nelepinanti vasara jau įpusėjo. Dauguma jau grįžo iš atostogų, kuomet kiti dar tik tebesiruošia. Turizmo atstovai džiaugiasi, kad klientų srautai tik didėja, o žmonės aktyviai planuoja savo atostogas bei jas užsisako iš anksto. Nors šiais metais turizmo rinka sukrėtė teroro išpuolis Tunise, per metus mūsų šalyje bankrutavo 3 kelionių agentūros, tačiau lietuviai mielai renkasi keliones į užsienį, tuo labiau, kad šiuo metu šiluma mūsų tikrai nelepina. Yra tokia mūsų lietuviška ta vasara, tokia, nu, žmonės ilgą laiką laukia, gal čia iš tikrųjų bus saulė, bus karšta, nenuvažiuos į Palangą, prie jūros arba prie ežerų, bet dabar matome tai, kad, nu, dar mūsų tas oras sąlygoja tai, kad iš tikrųjų žmonės ateina agentūra, sako, nu, ką galit pasiūlyti vis tik tai mūsų šiltuose kraštuose. Tai dabar jau Liepos pabaiga, aišku, pats sezono pykas, kur ir kainos yra šiek tiek aukštesnis, ir paklausa didžiausia, tai gal labai ten kažkokių tai labai žemų kainų iš tikrųjų nereikėtų laukti, bet iš tikrųjų pasiūlymų yra. Tradiciškai važiuoja ir Turkija, ir Graikija, Bulgarija labai populiari, todėl kad šilta, gražu, kainos labai neblogos yra, neįtraukta į jokį žemėlapį pavojingų šalių šitą šalis. Tai šitos kryptis, aišku, išlieka populiariausios. Labai populiarūs kruizai ir šie metai įdomus tuo, kad iš tikrųjų labai nemažai akcijų kruizams paskutinės minutės. Štai pavyzdžiui, dabar savaitės trukmės kruizą Viduržemio jūroje su paslauga viskas įskaičiuota galima nusipirkti už 400 eurų. Į Tunisą dėl saugumo šiuo metu kelionės nėra siūlomos, tačiau nepaisant krizės Graikija ir toliau gausiai lankoma. Čia, pasak Julijos Čižienės, turistams jokių nepatogumų nekyla.
Kas liečia mūsų turistus, tai jie iš tikrųjų jaučiasi patogiai, viskas yra gerai, visos paslaugos teikiamos, bankomatai dabar jau vėl veikia, taigi nėra jokių nepatogumų. Mūsų kalbinti tautiečiai atostogas planuoja tiek Lietuvoje, tiek ir svetur. Iš tikrųjų jau 4 metus neturėjau atostogų. O, liūdna? Ne liūdna. Oi. Kol jaunas galima pakentėti. O jeigu turėtumėt atostogas, iš tikrųjų, ką rinktumėtės? Lietuvą, užsienį, kaip leistumėt laiką? Be abejo, rinkčiaus užsienį, nes šiuo momentu dabar tie orai tokie Lietuvoje pastaruosius kelis metus, tai sunkiai prognozuojami. Šiaip, manau, atostogas netgi neplanuočiau labai ilgai, o paskutinę minutę maždaug žiūrėčiau, kas kokie orai nusimato, kokie renginiai nusimato kažkokiose tai valstybėse. Tiesiog, na, Lietuvoje bet kada savaitgaliais galima pažiūrėti, čia atstumai nėra dideli. Taip pat atostogavome su šeimyna, atostogavome Turkijai, kadangi turim du mažamečius vaikus, tai ten buvo patogu ir gerai su vaikais. Ir po to apie savaitę dar prie mūsų Baltijos jūros. Tai žodžiu ir Lietuvoje, ir užsienyje. O kodėl renkatės užsienį? Na, kadangi du tie maži vaikai ir ten tų pramogų labai daug, didelė teritorija, tai vat vien dėl to praktiškai. O kalbant apie išlaidas, iš tikrųjų, kur brangiau kainavo? Na, užsienį. Užsienį, kadangi Lietuvoje turim pas ką apsistoti, tai mums tas kaip ir nebekainavo. Internetinės parduotuvės Pigu LT atlikta apklausa parodė, kad bent vienas atostogas per metus Lietuvoje renkasi kas antras lietuvis. Pailsėti į mūsų pajūrį nurodė vyksantys 32% apklaustųjų. Į keliones po Europos didmiesčius vyks 14%. Užsienio kurortus rinksis 8, o egzotiškuose kraštuose lankysis 4% mūsų šalies piliečių. Jau rytoj Zaraso ežero saloje prasidės visą savaitgalį truksiantis muzikos ir aktyvių pramogų festivalis Galapagai 2015. Keturiose festivalio scenose pasirodys kelios dešimtys tiek jau gerai pažįstamų, tiek dar neatrastų Lietuvos ir užsienio muzikos atlikėjų. Tarp renginio žvaigždžių amerikiečiai Mobb Deep, britas The Beatbox, Latvijos Eurovizijos žvaigždė Aminata ir daugelis kitų. Negalintys apsilankyti Zaraso saloje kviečiami žiūrėti tiesioginę festivalio transliaciją svetainėje scena.lt. Šią galimybę visiems melomanams dovanoja televizija 5 TV. Po beveik mėnesio pertraukos grįžo Lietuvos futbolo pirmenybių kovos. Trečiadienio vakarą Marijampolės Sūduva svečiuose 4-0 nugalėjo Kauno Stumbro klubą ir nutraukė pastarosios ketverių iš eilės nepralaimėtų rungtynių seriją. Po du įvarčius į šeimininkų vartus įmušė Tomas Radzinevičius bei Nemanas Jamakas. Po šios pergalės Sūduva su 30 taškų pakilo į ketvirtąją vietą, o Stumbras su 20 taškų liko šeštas. Trečią pergalę iš eilės iškovojo trečią vietą užimantis Kauno Spyris. Jis išvykoje 2-1 palaužė outsiderius Šiaulius. Pirmajame kėlinyje svečius į priekį išvedė kamuolį į savo vartus pasiuntęs Donatas Petrauskas. Antrajame kėlinyje rezultatą padvigubino Dimitrijus Rekišas, o rungtynių gale rezultatą sušvelnino Deividas Šešplaukis. Turnyrinėje A lygos lentelėje su 46 taškais tebe pirmauja Vilniaus Žalgiris, kuris 6 taškais lenkia Trakus. Darganoti orai savaitgaliui artėjant trauksis. Rytoj šalyje kritulių nenumatoma, naktį šils apie 13-16 laipsnių. Rytoj diena bus debesuota su pragiedruliais, vakare dangus išsigiedrins. Termometrų stulpelis kils iki 20-21 laipsnių aukščiau nulio. Tiek naujienų šį ketvirtadienį, iki pasimatymo rytoj ir ačiū, kad žiūrėjote.